Nes aš tikrai jų daug turiu. Kokį 6. Matosi, pala, aš dar tik apačioje. Prie tanko. Bus tankas. Tai jau galiu jungti, žinok, net dar pamatysi. Jo, what the fuck, jie mane puola. Prop interrupted. Oi, biškį feilą padariau. Durnas tu. Interrupta, what the fuck. Opa. Gets. Man, man to reikia. Man irgi reikia. A tai kokias bėdos? Sakai, gausi nemokamai kažką. Ką? O, žiūrėjau, Max Ammo nors. Ginklą. Jo, Max Ammo galim jau. Tu klausyk, kokį nori imti. Ice staff ar ugnies staffą? Aš ugnies. Nes? Tai tada aš imu aiso. O kur čia nueit? Turėsi varyti pradžią, žinok, visą. Netoli man. netoli. Ais? Va turi tą partą pasimti. Vapšė. Dabar skaminam. Tai ką padarysi? Ai, tu feilas galėjai vieną palikti, aš dabar paimti. Tai žiūrėk, tam esu dabar tuštėm išskridęs. Kur man eitumėm, sakyk aš. Pirma atsiliepk. Negaliu. A, jeigu negaliu, tai negaliu. Tai bėgu šį pradžią. O, blema, draugas atvaro, žinau. Jau du, ne? Ne, trys jaučiu. Žiauriausiai tai, kad man reikia nusipirkti ginklų. Kažkaip tas kodas per greitai vaikšta. Žiūrėjusi tai, kad puodas vejas man ir negaliu pakelti ragelio. Gaudykit granatą. Dar lagina, kaip filmuoju, kas čia per šūdas. Gal šūdo paklaus, gal nu... Gal jau leis? Ai, aš šiek dar leis mane. Ateinu pas te. Geriau neik. Geriau neik. Aš kito pasirinkimą. Ei, nu šiek čia uždaryta. Skiau neik. Ne, atsirakinau. Reikia eit. Ei, nu šiek vėl skamu. Ei, tu durant daiktas. Sėkmės, kad ne visko. Oi, tu nafek, ištrūkau! Bėg. Stengsiuos. Nežinau. Pala, čia kažką radau. Before his demise, Maxis grew obsessed with these recordings. Eina šiek. Pagavo? Tu tai ten vaikštai, man tai čia nelinksma. Žiūrėjausia tai, kad... Man irgi tuoj bus nelinksma, žinai. Va dabar tai tau tai trigubai bus nelinksma. Gerai. Kur man bėgti, kad galėčiau paimti fire staffą? Tai tau tik tai trūksta paskutinio parto. Taigi aš viską turiu. Fire. Nu. Ta ugnies kristalo trūksta tau. Taigi pažiūrėk, viskas užpildyta. Tu turi diską, tu neturi ugnies kristalo, sakau. Reikia ugnies kristalo. Kokio kristalo? Aš diską tai turiu. Oi, dar puodas vejasi. Dar du. Eina, nafė. Bomžė. Kaip nužudyt, aš nesuprantu. Padėtum? Triška. Aš pasirinkimo net neturiu. O kur tu būsi? Aš taip prie antrojo. Ar... Ui. Žinok, aš pas tebe atinu. Nu, paskubėjo. Gerai, aš jau keliauju į laiptais į viršų.
Nes jie atbėga, du netai. Gerai, kolos reikia man. Amo. Gimk, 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 palauk. Gali. Buvo man mane. Didelis bris užšokęs, kas? Tu. Kodėl jie pas mane? Sadas paklaus, kodėl jie pas tave. Tas didžiulis dar ateina. Lainu peka pančią savo mauzerį. Iškiai. Vaaa! Pagavo? Dabar tai jau. Eik tu. Va pas mane atvaro visi. Aha. Greit išnešiu. Kur tu esi ten? Prie ketvirto? Prie džiugo aš. Sakau prie ketvirto. Ten kur šildas, tas tuneliukas. Kapu. Per kurią vietą ateisi tu? Eik tu užmynė ant manęs. Ai, mane, mane irgi. Neužminio tiesiog. Mane užminio. Bet likau gyvas. Džiaugs. Atbėk, nu. Aš matau tave. Fuck yeah. Bet likau gyvas. Oi. Piškiai. Šešta. Aš bėgu apie šeštą. Spartus. Aš su tavim, biškiai. Nes neturi kito pasirinkimo dabar. Ein, ko čia stoji vietoj? Tu tai ką daryt? Judėk. Vienas rašo. Vienas rašo, kuoda įvejasi. Jo. Kaip dabar? Turėjau milkiko, dabar praradau aš jį. O, tu blemba, pagavo. Kad dar ne? Ateik, papildysim iš naujo. Niekuje. Mane vėjasi porą. Porą draugų, ne? Ne taip, kad porą, bet aš dar klampiniai. O, tai čia pačia. Ne! Pagavo? Nepagavo, bet buvo insta. Negalėjau paimti. Nu. O. Aš jau žinau, gaminuosi. Ką? Ten tą daiktą. Jo, aš noriu fire staffą sudėlioti. Ko tu? Tai aš tau sudėliosiu, ko tu, nu ko tu šerieki. Ką, aš nusakai, man reikia. Tu galėsi, jums paės tapo, aš ai stafą pasimsiu, dabar einu savo ai stafą susidėsiu. Kas ta garta, aš nesuprantu? Miestas kažkoks pavandeninis. Viršus, karočia, ten viršui, agardas kitus. Viršus? Viršui, nu. Supratau. Gerai, ne. Kur būsi? Aš dabar prie spitkolas. Žinok, ten geriau ir liek. Dabar aš ateinu biškį. Į... Ne, man tai blagai nes. Parau į antrą, kai aš generonkį karačiau. Supranti, ką mes čia. Neik dabar. Aš. Nu tu kur? Nu tai kas, boba? Nu tai ką tu daunas kažkoks, bėgai, ko tu ten bėgai? Dabar du zombiai užsivyri ir negaliu pašaut aš jų. Tai kur tu esi, tad trečiam? Ten kur štuka 500 reikia sumokėti su tais lamteliais. Ir tau tveriu dabar už tverimą, nes zombis atbėga. Nu ką aš, manęs nebeišgelbėsi. Kodėl ne? Ką aš žinau. O stafui irgi reikia panaudoti vieną iš ginklų. Ką? Ką? Aš tiesiog supratau, ką tu nori iš manęs. Stafui. Kad stafą turėti, reikia ginklą paaukoti. Ne.
Aš niekada nenusipirksiu. O. Ginklų. Turiu kažkokį leviausią ir viskas. Du šūdinius ginklus turiu. Gal dar vienas geras? I feel stronger already. Blogai viską koja. Be galvos primesk. Nužodžiau tada. Užlupo dar tavęs. Lupo. Iš visų pusių, bet ką aš žinau, išlindau. Gerai, nu aš tau dabar einu sumesiu. Tampa. Gaidėti. Biški pavėluoti, bet nieko. Nu jau sudėliojai? Vieną jo, savo. Kur tu radai? Ką tokį? Aš nesprankų reikia. Keturias turi ir viskas, iš ten. Ką, keturias dar reikia, brangakmenį gal? Brangakmenį, iš ko? Brangakmenį, nu jo. Brango akmenį. Nu kažką tokį. Iš kur jau gal? Reik nulėkti į Crazy Place. The fuck? Atėk, pažiūrėsi, parodysi viską. Šito parodysiu. Atbėgu, bet reikia vieną zombį palikti. Žinok, geriau palik kokį porą. Nu, trys. Atėk, kur yra, pirmas. Pirmas, pats pirmas? Jo. Pats pradžia. Jo, pati pradžia. Tai palauk, aš palieku. Per kurį ateisi, per trečią ar per antrą? Nežinau. Pasižiūrėk numeriuką. Per apačią einu dabar. Du palikau. Priekis ar apačia? Apačia? A, ne. Antras ar trečias? Spitkola. Aš ten nežinau kuris. Tai tada aišku, ateini trečią. Laukiu iš tavęs trečio. Į tą tuneliuką lysti? Tik čia. Nu taip ir mane, kažką panašaus. Lendam čia, karo čia. O, kas čia? Biškiai bilekopso pirmo. Oje, nu šiuk aš čia net nebūras. Čia dėl jūsų ko tą sumetam, ateik. Parodau aš tau, Bartą. Ateini, šitą pasiimi. Kur dėti mani? Tai neškis namo dabar, visi partus susidėsi. Kad žinočiau, kur čia tie namai. Ateik atgal, kur tu ten. Man patinka čia būti. Čia kažkur, čia grūna, eina šiek čia bet kaip ne. Saky kelią. Čia. Nes čia biškiai grūna. O, jam, negazdink. Bėgam, nes aš bėjau. Eina šiek. Viskas? Susmuko. Viskas? Kas viskas, reikia iš naujo vėl sudėti. Ai, čia dėliot reikia. Aišku. Aš maniau, kad čia viskas jau mirsi. Tu jau gali jokauti. Nu, aš padėliosiu. Žinok, tu nieko ten nesudėliosi. Nu, patikau. Kur nešti? Į vidurį. Ai, ten kur. Nusileista, ne? Dėl viso ko miltikas, žinok, turi pasimti. Kodėl? Tai jeigu nenori ginklų prarasti. Saki, miltiką. Nereikia. Tai jeigu nori tą pasimti. Tikgi aš dar klausiu, reikia paukoti ginklą, kad stafui, ne, sako. Jo, reikia. Gaidys. Nereikia. Susimaišiau dar kartą. Net nežinau dabar, ką keisiu. Tai gal palaukim kokį raundą vieną. Nu, jeigu podai atsiras. Tai ateisiu su manim, aš turiu Magno Collider ginklą. Liktais aš suprantu, kas tas. Magdusas. Čia žinok, panašiai kaip tas, kad čia beka punchintas ir labai gerai daug šiandien duota. Čia, karo čia furry weapon yra. Tas įveiktas. Kur esi tu? Čia beka punch. Oi, tai yra prie džiaga. Tai varyk prie beka punch, aš būsiu ten. Ai, rizikuoju. Kola įsigersi, gal bus. Nu, dar vieną kartą kaip turi. Ką gavai? Matau dečoto, bet aš jo negersiu. Ir su ko muziką paleidu. Sako, pas tave žinotek. Milkikas.